Paskutiniai tie kunigai, žinai, va, turiu tiesiu tą video. Paskutiniai tie kunigai, jie buvo baisus. Jie net nebuvo kunigai, ten buvo diakonai, supranti. Pas ją ateidavo diakonai. Baisus vyrai. O jinai buvo mergina ar moteris. Jinai jaunystėje buvo baisiai graži. Jinai buvo mergina ar moteris. Bet pas ją ateidavo baisus diakonai. Supranti, pagalbiniai. Ten iš laidotuvių namų pas ją ateidavo. Nu, kažkokie tai darbininkai, žinai, kurie dirbdavo prie tos bažnyčios. Jie nebuvo kunigai. Jie buvo kažkokie tai ten diakonai ar ten dar kažką, žinai. Ir jie kokie baisus būdavo, žinai. Kokie jie būdavo baisus. Ir jie norėdavo vieno. Tai va, prie bažnyčios jie norėdavo vieno, žinai. Bet jie kokie buvo baisus. Tai buvo paskutinė gyventoja mūsų planetoje. Tai buvo paskutinė gyventoja. Ir jinai pamatė, kokie baisus tie kunigai. O tai yra Rusinas. Visa tai susiveda į Rusiną. Paskutinė gyventoja suprato, kad tai bus Rusino planeta. Supranti? Tai bus Rusino planeta. Tie gyventojai tai suprato, kad tai bus Rusino planeta. Ir tie diakonai, jie būdavo baisus, agresyvūs, stambus. Supranti? O, kokie ten žmonės susirinkdavo į jos darbą, žinai. Oi, kokie žmonės susirinkdavo į jos darbą. Baisus kunigai, diakonai baisus, žinai. Didžiuliai, stambus, pikti. Tai buvo pradas į Rusino planetą. O kiti 5 gyvenimų ciklai, ten Maksimas, Renata, žinai, jie jau ruošėsi dainininko karjerai. O paskutinė dainininkė buvo Rita Kraucevičiūtė. Jinai buvo paskutinės gyvenimas prieš atgimstant 6 planetose. O tie dainininkai buvo biorobotai. Jie buvo biorobotai ir nieko negyveno. Jie visą gyvenimą buvo priversti dainuoti. Bet esmė tai, kad ta stambi, storoka apkūni moteris, taip pat, žinai, įkaliau šiek tiek alučio. Tai ta paskutinė moteris, žinai, jinai pamatė, kas yra tie rusuolai. Ji dirbo šalia kažkokios tai religinės bendruomenės ar kažkokių tai namų, o ten buvo baisus vyrai, kurie norėdavo ją patvarkyti, supranti? Ten buvo baisus vyrai, kurie norėdavo ją patvarkyti. Ir tai buvo paskutinis gyvenimas šioje Saulės sistemoje. Nes tie dainininkai buvo biorobotai, o tie diakonai, darbininkai būdavo labai baisus. Bažnyčios tie kunigai reiškia, jog tai yra rusuolai. Bažnyčia pasako, jog ateina Rusinas planeta.